Šiandien mūsų pamokų tema – kaip išsirinkti prekę, tekstilinių gaminių kainas, etiketės ir jose pateikiama informacija ir praktinis darbelis – piniginė. Pamokos tikslas ir uždaviniai – savai žodžiais apibūdinti, kur ieškoti informacijos apie reikiamą prekę ir jos savybės. Pateikti tinkamą informaciją apie savo gaminį, pagaminti paprastą gaminį ir jo etiketę. Žiūrėdami į šiuos leidinius ir etiketes, mes galime papasakoti, ką jos apie save kalba. Ir tada jau jūs nebeklausite, kam reikalinga tekstilės gaminių etiketė. Jūs jau žinosite, ką iš jos galima sužinoti. Na, pabandykime. Jeigu mes matome tokią etiketę, tai suprantame, kad gaminys yra pagamintas iš 30% vilnos ir 70% akrilo. Šitą gaminį galima skalbti 30 laipsnių temperatūroje, lyginti labai nekarštų lygintuvų, taip, ir žinome, kaip jį galima dėvėti, visi šitie ženklai, kurie jums dabar dar tikrai nėra svarbus, kiekvienas pasako, ką galima su šituo rūbu daryti. Tokia etiketė mums nurodo, kam rūbas yra skirtas, kokio ūgio berniukui, čia matom, kad būtų ūgis 1,10 m, nurodyta krūtinės apimtis, liemens ir klubas. Lygiai taip pat šitoje etiketėje suprantame, kad rūbas yra skirtas mergaitei, kurios ūgis yra apie 1,16 m, krūtinės apimti 60, liemens 56, klubų 65. Kada mums reikia išsirinkti kojinę, mes žiūrime į tokią etiketę, kurioje parašyta pėdos ilgis 16 cm. Pati kojinė yra pagaminta iš 75% šukuotinės medvilnės. Tai yra labai gera, sugeria prakaitą, kojytė batuose neprakaituoja, jai yra šilta ir patogu. Kojinė gamina nurodyta, kuri vieta – Skinija, Kaune, kojinių fabrike. Na, o čia šitoje etiketėje jinai kalba apie save tai, kad nurodyta kaina 39 litai, kodas, kurią nuskanuoja kasininkė, taip, iš kur yra kilęs daiktas, iš Indijos, pagamintas Belgijoje. Va šitiek mes galime sužinoti iš etikečių. Išvartydami žurnalus, mes galime sužinoti, kokie rūbai yra madingi, kiek jie kainuoja, kokių dydžių būna ir kur jų galima nusipirkti. Taigi, eidami į parduotuvę, jūs jau turite žinoti patys savo ūgį, savo pilnumą. Galite pamatuoti centimetru, koks yra jūsų ūgis ir pilnumas, kad nereiktų nusikabinus nuo pakabos žiūrėti, ar šitas rūbas jums tinka ar ne. Taigi, toliau aš jūsų paklausiu, kur jūs laikote pinigus, kuriuos atsinešate į mokyklą, priešpiečiams ar šiaip įvairioms
smulkmenos. Jūs man turbūt atsakysite, kad kiekvienas turite piniginį. Piniginė yra labai svarbus daiktas pinigams laikyti, kad neišbarstytumėte pinigėlių, mes juos sudedame į piniginę ir įdedam į kuprinę. Taigi šiandien mūsų bus tokia ir užduotis. Pabandysime kiekvienas pagaminti piniginę, o prie jos pritvirtinti etiketę, kurioje įrašysime piniginės kainą, kas ją gamino, iš kokių medžiagų jinai yra pagaminta. Na, o gaminti piniginę jūs galite pasirinkti įvairiausių medžiagų. Medžiaginė, odinė, popierinė nepatarčiau, nes jinai labai greitai jums suplyš. Taigi, saugiai dirbkite su adata ir žirklėmis. Jeigu adatos nenaudosite, galite panaudoti savaržėlės ir apsmigstyti visą audeklą iš abiejų pusių. Trumpai aptarsime piniginės siuvimo eigą. Pirmas etapas. Išsikirpsime piniginės iškarpą, nusibrėšime linijas ir tada iškirpsime iš medžiagos. Užlenksime kraštelį, vieną paliksime ilgesnį. Antras etapas. Jeigu siūsime su siūlu, kad šoneliai nebūtų kiauri, tai dabar tuos abu šonelius prisiekime savo žemėmis vienoje pusėje ir kitoje. Tada imkime siūlą, adatą ir sudygsniuokime. Atlikę šitą darbą, žengėme toliau. Dabar mums reikia per vieną medžiagos galą perverti pinutę ar raištelį, ką jūs pasirinksite, kad paskui galėtumėme piniginę užlenkus šitą atvartą surišti. Toliau belieka piniginę tik papuošti tai, kuo jūs sugalvojate. Mažomis sagutėmis, nunerti dar pinelę ir kad jinai būtų ilga, neprisiūti, gal galėsime ją užsikabinti ant kaklo, taip kaip jums jau būtų patogiau. Na ir prisiuvę piniginį rankenėlę, galima sakyti, kad mūsų darbelis jau ir baigtas. Dabar belieka viską tik tai surašyti etiketėje. Sėkmingo jums darbo!